Labas rytas. Nežinau kodėl, bet turiu dar paraginimą padaryti tokį reportažą atskirai apie Arvydo kalbą, kuris pasakoja apie Bogdaną Kindzirskį ir Lukjanovą atskirai, kad būtų trumpas ir paprastas. Taigi pradedam žiūrėti visą šitą reportažą. Kaip jūs gyvenat? Yra naujų žmonių. Kas pirmą kartą? Galit pakelti ranką, kas pirmą kartą šiandien? Aleliuja. Aš tiesiog noriu jūs pasveikinti šitoj vietoj. Čia yra bažnyčia arba bendruomenė, Kristaus paliepimas ir mes tiesiog susirenkam tam, kad pašlovinti viešpatį. Ir kas nori, galite po susirinkimo prie manęs prieiti. Kas pirmą kartą atėjot, prieikite prie manęs, mes pabendrausime. Galime kartu papietauti. Aš jūs galiu pavaišinti. O, Arvydai, tu jau turtingas tapai, jau gali pavaišinti visus. O iš savo kišenės vaišini, ar iš bažnyčiokų surinktų pinigų? Iš ko tu čia toks jau geras, toks malonus visus pavaišinti? Nu, labai įdomu. Aš irgi, žinokit, daug kartų rašiau poreikiai. Visi poreikiai mano buvo atsakyti. Aš dar noriu žinot, ką pasakyti apie Bogdaną. Kad ką jisai kalbėjo, prieš, mes paskutinį kartą matėmės prieš 5 metus. Ir kiek jisai pranašavo į mano gyvenimą, kiek jisai pranašavo, žinot, viskas išsipildė. Viskas. Praktiškai viskas. Nu, Arvydai, labai įdomu. Kas ten pas te praktiškai visą taip išsipildė? Nu, gali papasakoti, kas ten pas te tokio išsipildė, kad jau viskas praktiškai, ką jis tau sakė. Nu, čia yra pakol kas tavo tik žodžiai, tai įdomu sužinoti, kasgi, papasakok žmonėm, kada nors per susirinkimą visiems, kas ten pas tave tokio išsipildė. Labai prašau, labai. Žinot, pas jį yra, aišku, jisai labai myli, mylintis jisai yra, mylintis brolis. Ir žinot, aš ką noriu pasakyti, kad kada pranašas atvažiuoja ir atpalaiduoja kažką, ir mes tai paimam, mes tiesiog paimam tai, tada Dievas tikrai veikia. Aš tikrai žinau, kada tu paimi iš dvasios, ką pranašas atpalaiduoja, reikia tai paimti. Ir tiesiog, kada tu paimi, pradedi praktikuoti. Kada pranašas atvažiuoja, atpalaiduoja kažką, reikia paimti iš dvasios ir tada gausis viskas gerai. Arvydai, tu supranti, ką tu pasakėjai? Ar visi salėje irgi suprato, ką jisai pasakė? Kažką, kažkur, kažkas, kažkam, kažkur, kažką atpalaiduoja ir tada viskas tampa wow. Bet svarbiausia iš dvasios paimti. Supratau. Ir tai veikia 100% veikia. Nebejoju, Arvydai, nebejoju. Bet svarbiausia, kad atvažiuotų Bogdanas Kindzirskis. Superinis atpalaiduotojas, kuris ten kažkur atpalaiduoja ir tada pinigai krenta kaip iš dangaus. Sutinku, Arvydai, neprieštarauju. Žinokit, net Rusijoje, kada buvo toks momentas, jam tiesiog šventoji dvasia paragino Rusijoje, aš jums tokį liūdimą trumpą papasakosiu, jam šventoji dvasia, jisai pirmą kartą buvo Jaroslavlio bažnyčioje čia prieš labai seniai. Atsimenat, Lukjanovas pas mus buvo, jisai buvo jaunimo konferencijoje pas jį. Ir Lukjanovas sakė, kada Bogdanas atvažiavo, po to pas jį prasidėjo finansinis prasiveržimas. Nu, kaip ir matom, tai yra įvyko finansinis prasiveržimas. Svarbiausia, Bogdanas atvažiavo. Dievo čionais kaip ir nereikia. Kaip jis ten Bogdanas kažkada sakė, sako, reikia aktyvizuoti. Sako, aš aktyvuoju Dievo jėgą. Nu, Dievas negali be Bogdano pas juos. Nu, taip, kaipgi. Reikia, kad atvažiuotų kažkoks pranašas ir aktyvuotų Dievo klestėjimo jėgą. Kitaip niekaip. Tai atvažiuoja Bogdanas. Ir pažiūrim, kas tenais įvyko. Nes Bogdanas išlaisvino, sako, tą patepimą. Ir jisai man 100 kartų Lukjanovas sakė čia prieš 10 metų, pakvieskite į bažnyčią Bogdaną. Pakvieskite į bažnyčią Bogdaną. Norit finansiškai, kad jūsų bažnyčia prasiveržtų? Pakvieskite Bogdaną. Nu matot, norite,
kad būtų jūsų bažnyčia klestėtų, tai yra organizacija, tai jūs turite pakviesti Bogdaną. Tai jis tada kažkaip atpalaiduoja ir tada, pasižiūrėjom, kas ten įvyko pas Lukianovą, pasiklausom. O pas jį kaip įvyko, jie darė jaunimo konferenciją, ten Jaroslavlė. Ir Bogdanas tiesiog paėmė ir surinko paaukojimus Lukianovui. Ir vaikai nešė telefonus, ten auskurus nusijėmė. Ne vaikai, jaunimas. Ne vaikai. Po to buvo, žinokit, skandalas didžiulis. Bet po savaitės vaikai pradėjo liūdėti. Man nupirko naują telefoną. Man ten Dievas tą palaimino. Man ten tą palaimino. Vaikai pradėjo liūdėti. Ir tada pastorius biškiai apsiramino, tas pagrindinis. Nes iš tikrųjų stebuklai vyksta. Kaip matom, aktyvavo. Ir vaikai visus nešė ir telefonus, ir auskurus, ir visą kitą, ką jie ten turėjo, viską jie nešė. Tai reiškia, ant kiek buvo stipri manipuliacija, sakysim, kad jie viską tenais sunešė. O po to jisai girdim, bet Arvydas sako, bet įvyko tipo stebuklas, jiem nupirko kažkas telefoną, tai aišku, kad tėvai tokia vaiką be telefono paliks šiais laikais, nepaliks. Tai reiškia, nupirko telefonus, nupirko dar kažką, tai taip toliau. Ir čia jie vadina tuo stebuklų, vienu žodžiu, Ne, tikrai, sakysim, juokingi žmonės ir manipuliuoja kaip reikalas. Žiūrim toliau, koksgi tas stebuklas įvyko ir kaip ten pastatė. Bet Lukianovas sakė, aš vaikščiojau į parduotuvę su krepšeliu, po tos konferencijos aš į parduotuvę jau važinėjau su vežimu. Dievas jam davė namą. Čia viskas vyko po tos konferencijos. Kaip matom, atvažiavo pranašas, aktyvavo kažką, akcentuoju, kažką. Ir iš karto automatiškai jau su didžiuliu krepšeliu pinigų ėjo apsipirkti Lukianovas, jūs įsivaizduojat? Jisai ten aktyvavo, kad vis dėlto pas jį ten tas krepšelis atsirado pinigų. Ir namas atsirado jau tada, vienu žodžiu. Štai kokia nuostabi aktyvacija įvyko. Koks nuostabus tas pranašas, kabutėse Bogdanas Kindzerskis. Arvydai, aš girdėjau ir pas tave ten tokia aktyvizacija neblogai įvyko. Jūs ten kažkokį namą įsigijote, Nemenčinės plente. Palauk, Nemenčinės plente? Suma nemaža. Arvydai, ar palikimą gavai, ar vis dėlto aktyvizacija, kaip ir pas Lukianovą, suveikė ir dabar su krepšeliu į parduotuvę apsipirkti einat? Taip, tugi dabar visus gali pamaitinti, kaip ir sakėjai, vienu žodžiu, pavaišinti, taugi ką čia nieko nereiškia, galiu papietauti, pavaišinti, jokių problemų nesidaro. Aš nežinau, iš kur pas tave tokie pinigai milijonai, aš pavyzdžiui, galėčiau vieną kitą kartą pavaišinti, bet, kaip tu čia vaišini, tai čia, įdomu. Iš kur pas tave tai, tokie, irgi aktyvizacija kažkur, kaip jis ten? Aš tikrai sakau, kada pranašas atvažiuoja, aktyvuoja savo dovanas ir jeigu mes tai paimam, tada pradeda kažkas vykti. Gal Arvydai galėtum pasiremti vis dėlto Bibliją, kur ten pranašas, ką ten aktyvuoja dovanas. Jūs turit vieną, sakysim, vietą, kur kada atvažiavo pas moterį, sakysim, ir tenais, kad pasakė, kad nenutrūks tekėti ir taip toliau. O daugiau, ko jūs galite pasiremti, iš Biblijos? Čia geras klausimas. Jūs į našlę, supranti, nepanašus. Tai Lukianovas tuo labiau, žmogus, kuris dirba teatre ir vaidina, ir jisai turi pragyvenimo šaltinį, jis irgi nevargšas, bet namas taigi jam reikalingas buvo, tikrai, kai aktyvavo, jamgi su krepšeliu vaikščiojo. Tai kaip jis ten, kokias jis ten dovanas aktyvuoja, ne kažkokias, o konkrečiai pasakyk, kokias ten tas dovanas jis aktyvuoja, kad tie pinigėliai abrakadabra ir namas yra. Papasakok mums. Tu pats gali, aš daugiau nekalbėsiu, gerai. Gal kada nors kitą kartą. Aleliuja, aš dabar pasimelsiu už poreikius. Arvydai, geras. Gerai, nepasakoj, bet tu pažadėjai kitą kartą. Ir būtų labai įdomu sužinoti, vienu žodžiu, kitą kartą papasakok. Kasgi ten pas jūs, ne pas Lukianovą, įvyko, kad pas jūs, vienu žodžiu, ką jis ten kaip aktyvavo
Nu, būtų įdomu sužinoti, bet jeigu nepapasakosi, aš jau suprasiu ir su kažkuo kažką, bet vat įdomu, o kas ten pas tave išsipildė, vat viskas, ką tau jisai papasako, ką jisai tau pranašavo ir kas pas tave išsipildė. Vat. Ir papasako, kaip tu ten įsigėjai namą Nemenčinės plente, kaip ten taip išėjo. Ja? Labai įdomu. Ačiū, Arvydai. Lauksiu naujo pasakojimo. Iki.